Sveiki visi, mano vardas Paulius ir jau tikrai jaučiam sparčiu žingsniu atvarančią žiemą, o aš jums turiu ir gerų, ir nelabai gerų naujienų. Kol kas, aišku, pradėsiu nuo karo aktualijų. Izraelio kariuomenė pranešė, kad perėmė operatyvinę kontrolę Gazos uoste, viename iš svarbiausių Palestinos teritorijos infrastruktūros objektų. Per operaciją El Šačio pabėgėlių stovykloje kariai rado ir sunaikino Hamas ginklų saugyklą, kurioje buvo nardymo įrangos, sprogmenų ir ginklų. Be to, Gazoje buvo atakuotas Hamas lyderio Ismailo Hanija namas, kuris buvo teroristų infrastruktūros dalis. Izraelio pajėgos užsitikrino didelius šiaurės Gazos ruožus ir įsiveržė giliai į Gazos miestą. Šiaurėje tebevyksta intensyvios kovos. Izraelio pajėgos smūgiuoja kai kurioms šiauriausioms zonoms netoli Beit Lahijos ir Džabalijos. Čia buvo pastebėti sprogimai, raketos ir gaisras. Nemažėja teroristų rengiamų pasalų. Trys užpuolikai atakavo patikrinimo postą tarp Jeruzalės ir Vakarų kranto. Buvo sužeisti 6 žmonės, vienu iš jų būklė kritinė. Įtariamieji atvyko automobiliu iš Betliejaus pusės, iššoko ir pradėjo šaudyti, kai Izraelio pajėgos norėjo juos apklausti. Užpuolikai buvo neutralizuoti. Teroristų automobilyje policija rado 2 automatus, 2 pistoletus, 100 šovinių, 10 pilnai užtaisytų dėtuvių ir 2 kirvius. Izraelis taip pat atnaujino operaciją Gazos ruože esančioje Al-Šifos ligoninėje. Vakar vakare buvo pranešta, kad Izraelio kariai atsitraukė iš gydymo įstaigos. Teigiama, kad joje Hamas yra įrengusi vadavietę, tačiau grupuotė tai neigia. Tačiau Izraelio kariai sako, kad komplekse susidorojo su daugeliu teroristų ir juos nužudė. Izraeliečiai ligoninėje rado Hamas operacinį centrą ir pasidalino vaizdais, kuriuose anot jų yra Hamas ginklai bei įranga. Baltieji rūmai pareiškė, kad Hamas pažeidžia karo taisyklės, nes jos būstinė yra ligoninėje. Kalbant apie žmonės Gazos ruože, Izraelio kariuomenė pirmą kartą nuo karo pradžios ir pietinio Gazos ruožo gyventojus paragino palikti savo gyvenamąsias vietas. Taigi akivaizdu, kad čia planuojama operacija prieš Hamas. Žmonės turėtų atsitraukti į žinomą saugią zoną toliau į vakarus prie jūros. Derybos dėl įkaitų išlaisvinimo teikia vis daugiau vilčių. Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas pasidžiaugė Kataro bendradarbiavimu ir pareiškė, kad izraeliečiai sutiko padaryti pertrauką. Bidenas vilisi, kad jau greitu metu bus paleisti įkaitai. Egiptas sako, kad Hamas pritarė kelių dienų paliauboms ir 50 moterų ir vaikų paleidimui. Mainais jie turėtų atgauti 75 palestiniečių moteris ir vaikus. Be to, pagalbos krovinių į Gazą gabenimas turėtų būti padidintas iki 200 sunkvežimių kasdien. Taip pat turėtų būti sudarytos galimybės kasdien įvežti degalus. Laikom čiurikus, kad tai būtų tiesa. Pastarąją savaitę Rusijos pajėgos tęsė atakas prieš atokesnius Avdyvkos rajono kaimus Donecko srityje. Beveik nebejotinai Rusija bando apsupti miestą. Avdyvka yra politiškai svarbi karo nusikaltėliams, nes yra netoli Donecko miesto. Ukrainos gynybos pajėgos pasiekė teritorinių laimėjimų į pietus nuo Bachmuto Donecko srityje. Ukrainiečiai nežymiai pasistumėjo į pietryčius nuo Torecko. Be to pasirodė informacijos, kad atsiimta Chorliva, kuri rusų buvo okupuota nuo pat 2014 metų. Aneksuotame Kryme vyksta veiksmas, tačiau apie jį žinome nedaug. Nes intensyviai dirba ir žvalgyba ir specialiosios pajėgos. Tiesa, pusėsalyje vis daugėja Ukrainos vėliavų, o žemelę paliečia vis daugiau ukrainiečių karių batų. Pašlemėkų ir Driskių armija šiąnakt surengė raketų ataką Chersono srityje. Regione apie vidurnaktį fiksuoti mažiausiai 7 sprogimai. Raketos buvo paleistos iš sistemos S-300. Dar Ukrainos oro pajėgos sunaikino 16 iš 18 iš Mordoro paleistų iranietiškų dronų Shahed. Taip pat virš Poltavos srities perėmė vieną raketą. Daugiau nei 20 gyvenviečių Donecko srityje buvo apšaudytos iš artilerijos ir minosvaidžių. Chmelnyckio srityje fiksuoti sprogimai, tačiau daugiausiai ugnies gauna Avdyvka. Rusų teroristai nesiliauja apšaudyti civilinių objektų, todėl miestas palaipsniui virsta sugriauta Mariinka, kuri praktiškai nebeegzistuoja. Gelbėtojai stengiasi pašalinti griuvėsius, ieškodami išgyvenusių po Rusijos raketos atakos, kuris smogė rytų Ukrainos Selidovė miesteliui, per kurį žuvo mažiausiai 2 žmonės, o 3 buvo sužeisti. Tuo tarpu vaizdai iš Avdoso tiesiog sukrečia. Miestas vaiduoklis. Galima pasidžiaugti bent tuo, kad kultūros negerbianti ir visą naikinanti šalis pirmą kartą istorijoje buvo išmesta iš UNESCO vykdomosios valdybos. Padugnių įtaka mažėja su kiekviena diena. Dar būtų gerai klozetų vagių kultūrinius objektus išmesti iš UNESCO sąrašo. O dabar karštosios, arba gal net būtų tiksliau sakyti liepsnojančios naujienos iš Rusijos teritorijos. Rusijos Volgogrado srityje pranešta apie gaisrą kilusį karinio dalinio patalpose netoli Kotlubano kaimo. Nors raudonas gaidys po 4 valandų siautėjimo sutramdytas, bet vis tiek smagu, kad jis ne pasididžiavo
atvažiavo ir aplankė rusų susmirdelius. Norite dar šiek tiek pozityvo? Labai gerai. Čekija išaldė visą Rusijai priklausantį nekilnojamąjį turtą, išskyrus ambasados patalpas. O kalbant apie kitus pozityvius dalykus, Didžiosios Britanijos užsienio reikalų ministras Davidas Cameronas atvyko į Ukrainą išreikšti šaliai palaikymo. Nepamirškite išreikšti jį ir jūs. Telefoną jau turbūt mintinai žinot, bet priminsiu 1482. Šiandien Seimo nariai balsuoja dėl Petro Gražulio teisinės neliečiamybės panaikinimo. Tokios rūstybės jis susilaukė už viešo LGBTQ plus narių niekinimo. Su prašymu dėl neliečiamybės panaikinimo į Seimą kreipėsi generalinė prokurorė Nida Grunskienė. Esant palankiam sprendimui, jis siekia pateikti įtarimus už viešą įtyčiojimąsi ir žmonių grupės niekinimą dėl jų seksualinės orientacijos. Nors prieš posėdį Petriukas ir prasitarė, kad tikriausiai sulauks jam nepalankaus nuosprendžio, tačiau gynybai pasiruošė kaip niekada rimtai. Į parlamentą jis atsinešė šventąjį raštą. Tiesa, Gražulis jį prokurorai bandė skaityti jau antradienį, bet anot Seimo nario Grunskienė jo cituojamų žodžių nesiklausė, todėl žodžius jis pakartojo šiandien. Posėdėje gindamasis rodė vaizdo įrašą, kuriame buvo cituojamas šventasis raštas, buvo galima pamatyti ištraukas iš visuomenininko Olego Šuraivo vizito Seime ir buvo primintas Arūno Valinsko pasisakymas, ką reikėtų daryti su tokiais kaip Valdemaras Tomaševskis. Pritardama dėl dvigubų standartų pasisakė ir mišrios Seimo narių grupės narė Rita Tamašūnienė. Ji ragino atsiminti atvejus, kai dėl panašių atvejų Seimo narys prokuratūros dėmesio nesusilaukdavo. Tuo tarpu priešingai mane valdantieji. Pasigirdo vienos iš jų atstovių raginimai panaikinti ne tik Gražulio neliečiamybę, bet ir visų Seimo narių. Konservatorių frakcijos narės Rasos Petrauskienės nuomonė Seimo narys atėjo dirbti Lietuvos žmonėms, o ne nusikalsti. Ji taip pat pridūrė, kad jeigu Gražulis jaučiasi esąs teisus, jis neturėtų slėptis už neliečiamybės. Už Petro statuso atėmimą balsavo 83 Seimo nariai. Prieš ir susilaikiusiųjų nebuvo. Valio, be Gražulio parlamentarai šiandien sprendė ir Remigijaus Žemaitaičio apkaltos klausimą. Jis jau anksčiau įkliuvo dėl savo antisemitinių pareiškimų. Jis kaltino žydus vykdžius lietuvių holokaustą. Specialiosios komisijos nuomonė Remigijaus sulaužė Seimo nario priesaigą bei šiurkščiai pažeidė Lietuvos Respublikos konstituciją. Už apkaltos pradėjimą balsavo 82 žmonės. Prieš ir susilaikiusiųjų taip pat nebuvo. Iš Seimo vejamas Žemaitaitis jau skelbėsi įkūręs naują partiją Nemuno Aušra. Jis rinkėjams siūlo naują kelią, tačiau koks jis dar neatskleidžiama. Ah, didi diena Lietuvai. Lietuvos žmonės, kuriuos sprendimu jūs džiaugiatės labiau? Gražulio neliečiamybės praradimu ar Žemaitaičio apkaltą? Būtinai pasidalinkite savo džiaugsmų komentarų sekcijoje. Blitz naujienos. Vasario mėnesį dingęs 15-metis Mykolas buvo rastas gegužės mėnesį Neries upėje. Jo daiktai dar paieškų pradžioje buvo rasti prie Neries upės greta Žirmūnų tilto. Pranešta, jog nutarta nutraukti ikiteisminį tyrimą. Nustatyta, kad įvykis buvo nelaimingas atsitikimas ir vis dėlto teismo medicinos specialisto išvadoje nurodyta, kad tikslios mirties išvados nustatyti negalima dėl rasto kūno būklės. Nutarimas nutraukti ikiteisminį tyrimą dar gali būti skundžiamas. Šiandien Lietuvoje buvo tikrinama gyventojų perspėjimo ir informavimo sistema. Nuo 11.52 min. 3 minutės buvo girdimos sirenos. Taip pat gyventojai savo telefonus gavo ir įspėjamuosius pranešimus, kurie buvo siunčiami iki 12 valandos. 11.55 min. Per Lietuvos nacionalinį radiją ir televiziją ir regioninės bei vietinės radijos stotis buvo skelbiamos rekomendacijos bei reikalinga informacija. Pasidalinkite ir jūs, ar gavote pranešimą ir ar buvote iš tų, kurie girdėjote sirenas, nes aš, pavyzdžiui, negirdėjau. Pranešėjo ir prezidento istoriją tyrinti komisija užsimojo apklausti daugybę liudininkų, tame tarpe ir mūsų prezidentą. O štai mūsų Gitanas atsakė, kad jau yra viską atsakęs ir daugiau pasakyti neturi ko. Be to, per interviu LNK prezidentas prasitarė, kad komisija iš vis yra kaip ir nelegali. Kuriama laikinoji komisija, kurios vadovas net neturi įgaliojimų dirbti su įslaptinta informacija, tai nuo pat pradžių šita laikinoji komisija kaip ir nelegali. Vis dėlto Bakas pasakė, kad teisė dirbti su riboto naudojimo informacija turi, tai pažeidimai bus tyriami. O aš dar noriu kreiptis į tuos, kurie nėra skaitę knygos pranešėjas ir prezidentas. Varykite knygynus ir griebkit. Nes kaip matote, istorija dar tikrai nesibaigė. Primenu, kad komentaruose pasidalintumėte savo nuomonėmis ir džiaugsmais dėl neliečiamybės panaikinimo ir apkaltos ir taip pat atsakytumėte į klausimą apie tai, ar sulaukėte įspėjamųjų sirenų. Laukiu atsakymų. Šiandien pasidalinau tikrai gerą naujieną apie Gražulį ir Žemaitaitį, tai kad jums būtų dar geresnė diena, tiesiog noriu pasidalinti mielu vaizdeliu. Štai.
Leidžiamės į komentarų sekciją. Vakar kolega Timūras klausė, už ką balsuotumėte iš dviejų kandidatų. Čmilytė Nilsen ar Žalimą? Tai dauguma atsakiusių jų mūsų žiūrovų sakė, kad už Žalimą argumentus galite pasiskaityti patys, bet užtat komentatorius NZU rašo, kad reik balsuoti už Nilsen. Argumentas šauna gerą. Reik rinkti gamerius, o Viktorija yra būtent tokia. Tai tiek šiandien iš manęs. Rinkitės patys, o su jumis susimatysiu jau kitą kartą. Čia buvo Paulius ir ate.